Tai labas, Danutė. Sveika, Jūratė. Tai kaip supratau, tu man rašai, užduodi klausimus, nors tu jau ir kaip ir su manim, jau daug žinai, ką aš darau, ir mokymus eini, bet tu manęs paklausai būtent apie tą mano 8 savaičių mokymo sistemą. Sakyk, kuom jinai tave užkabino ir ką tu, pavyzdžiui, ką tu norėtum, pavyzdžiui, iš tos sistemos. Bet dabar pradėkim nuo to, kad kuo jinai tave užkabino. Kuo jinai mane užkabino? Tu pamatei mano skelbimus, kad tas ir tas ir tas, nes aš Jo, dalyvauju. kad ten yra tikslas padėti moterim, apibrėžti savo verslą. Vat aš turiu tokį savo hobį, bet aš jį noriu labai smarkiai išplėst, kad, Išpopuliarinti, ne? išpopuliarint, kad mane pastebėtų, bet aš jį noriu pateikti gražiai, o ne taip, kad ir ten eina kaip iš pypkės. Norisi Supratau. kažko tokio ir, ir atgyvinti tą savo žmonių gal bazę, ar kaip čia pasakyti, Taip, nežinau. taip, tu teisingai sakai, savo žmonių bazę, nes jeigu tu Jo, kad, paprasčiausiai savo būtų verslą arba veiklą pateiksi, vat aš darau tą ir tą, tipo ateik pas mane, tai tikrai žmogų nesurezonuot, bet jeigu tu pateiksi gražiai, sustiprinti savo Facebooko ar ten interneto platybės, ką žinau, kažkas gal tokio. geriau pasakykim taip, Pozicija. sustiprink savo socialinių medijų Jo. Pozicija. platformų įsitraukimą, kad kuo daugiau Taip. žmonių ateitų į tavo verslą. Tai yra labai Taip. geras noras, labai geras pozityvus toksai, nes tikrai šiais laikais žmonėm reikia labai daug ant visko pagalbos, tiek kuriant verslą, tiek kuriant solo verslą, tiek dirbant tinklinio marketingo kompanijose. Visiems reikia kažkokio tai spyrio, arba kažką tai reikia pakoreguoti. Spyrių tau jau nebelabai reikia, nes aš pastebėjau, kad tu jau varai į priekį, bet matai, tave suglumino, kad tu galvoji, kad gal tu nesugebėsi, neturėdama sistemos, taip gražiai Taip. išsipūsti. Nes reikia kažką mokėt, kad tu, pateikti tam žmogui, kad tam žmogui būtų įdomu. Būtent. Tai biškį aš apie tą sistemą, nes finansinės laisvės stotelė kelias į sėkmingą verslą yra struktūrizuota, išskirtinė 8 savaičių mokymo sistema. Ir tai vyks 8 savaitės. Laikas nėra didelis, nes būna, kad ir po pusę metų reikia mokintis, bet kada tu ateini, išmokęs kažkur kažką išgirdęs, arba tu prabuvęs pusę metų kažkokioj tai mentorystėj, kur tu žinai daug ką, bet tu nežinai tas žinias, kaip būtent tau. Nes aš iš savo patirties sakau, aš irgi buvau pas vieną mentorę, pas kitą mentorę. Taip, gavau aš tų žinių, negaliu sakyti, kad negavau, bet nebuvo paaiškinta, kaip tas žinias būtent pritaikyti mano veiklai. Vat būtent, ar ne? Nes veiklų yra daug. Ir žinių yra bagažas didelis, bet nesudėstai jas į, kaip aš sakau, į stalčius, arba į lentynas. Tai šita sistema dėl to taip ir yra. Suteikti praktinius įrankius, žinias ir pasitikėjimą svarbiausia savimi. Nes kai žmogus daro kažką ir pasitiki, ką jisai daro, jisai pasiekia labai daug. Bet jeigu žmogus daro dėl to, kad reikia daryti, bet jis nepasitiki tom, ką jisai daro, jam yra labai, labai sunku. Gal Danutė kažkokiu tai klausimų konkrečiai dėl tos sistemos turi? Klausimų dėl sistemos, nežinau. Gal ir turiu, bet nežinau, kaip čia pasakyti. Gerai, tada aš, pavyzdžiui, tau pasakysiu kiekvienos sistemos trumpai, kiekvienos savaitės toje sistemoje trumpai, ką, pavyzdžiui, mes darysim. Pirmoji savaitė tai būtų verslo ir tikslų nustatymas, nes mes turim nusistatyti savo tikslus.
Ir jau po pirmos savaitės išmoksite teisingai pozicionuoti save būtent, nes mes esame prekės ženklas, o ne kažkas tai, nesakykime, socialiniuose tinkluose ir maksimaliai ir aiškiai, efektyviai pristatyti savo veiklą. Verslo veiklą. Pavyzdžiui, ne, jeigu žmogus. Tai čia galima paimti bet kokį verslą. Ar aš Bet ten kokį. marketingu užsiemu, ar ten Nesvarbu kuom, belenkoks. Aš kaip pavyzdį Mhm. pasakysiu. Jeigu žmogus susikoncentravo pardavinėti grožio prekes, nu sakykime, tai jis sakykim. turi ant to susikoncentruoti ir ši sistema jam padės išsigryninti save, susikoncentruoti, kad jisai nenori lakstyti kažkur, bet jisai nori tai būtent toje kompanijoje, ar tai jo asmeninė, ar tai tinklinis marketingas, nesvarbu, jisai jau turi apsispręsti ir jisai apsispręs palei tą sistemą, kad jis tikrai nori nevažiuoti per aplinkui, bet eiti tiesiai ir pristatinėti savo grožio prekes. Antroje savaitėje tai būtų tikslinio kliento nustatymas. Per visą savaitę mes dirbsim su tuom, kad mes gryninsim savo tikslinį klientą. Kodėl visą savaitę? Todėl, kad yra daug iš skirtingų veiklų, iš skirtingų verslų. Aš negaliu, pavyzdžiui, nustatyti arba kažkas, kad tavo tikslinis klientas yra, pavyzdžiui, jauna mamytė, ane? O pas tave veikla visai ne ta ir tu gal visai net nenori su to mamytėm dirbti, ne? Tu, pavyzdžiui, nori ten gal 50 plus dirbti, ne? Tai vat būtinai antroje savaitėje, visa savaitė bus tikslinio, iš pat pradžio, aišku, auditorijos, o paskui tikslinio kliento nustatymas, išsigryninimas. Ir kai tu išsigrynini tą klientą, tau yra žymiai paprasčiau dirbti. Nes žinodamas to kliento amžių, demografinę padėtį, kom jisai kvėpuoja, tau yra žymiai paprasčiau pateikti jam savo verslą, veiklą arba prekę. Trečioje savaitėje mes apgrėbsim tas vadinamas socialinės medijas. Sudarysim strategijas, kaip reikia gražiai, efektyviai pozicionuoti save ir pateikti save savo tiksliniam klientui. Nes socialinės medijos tai yra labai abstraktus dalykas, bet jos šiais laikais yra reikalingos. Ketvirtoje savaitėje mes sužinosim, kaip kurti taisyklingą turinį, kad nevažiuoti į lankas, kaip kad būna. Neįsigrynini savo auditorijos, neįsigrynini savo tikslinio kliento, tu kalbi apie viską, ne? Man pavyzdžiui, yra grožio prekės, tegul būna, ne? Ir tu kalbi apie viską. Bet tu nekalbi esminio dalyko arba nerašai, ką jisai gali padėti. Nes ko žmonės ateina į internete, ko jie nori? Jie nori arba produkto, kad išspręstų jo problemas, arba kažkokio tai mentoriaus, ar dar kažko, kad padėtų jam išspręsti problemą su verslu, kuris yra užstrigęs vienoje vietoje. Penktoje savaitėje mes išmoksim valdyti savo laiką. Nes kada muistaisi nuo iki ir visą dieną tu sėdi socialiniuose tinkluose ir ne tik, nepaleidai iš rankos telefono ar planšetės, arba pastoviai niukstai prie kompiuterio, tai gali nukentėti ne tik tau sveikata, bet gali nukentėti šeimos santykiai. Tikrai taip. Taip, va. Ir dėl to mums reikia išmokti valdyti savo laiką produktyviai. Šeštoje savaitėje tai būtų jau pardavimų strategijos, tada mes mokinsimės, kaip aptarnauti klientą, kaip pateikti savo tą prekinį ženklą, kaip pateikti prekę pačią, kaip sudominti klientą, kad tikrai būtent ta tavo prekė ar tas tavo verslas tikrai padės tam klientui su jo problemom. 7 savaitė tokia labai įdomi, tai būtų atsiliepimų analizė. Nes kai mes, pavyzdžiui, dedam kažką tai į socialinę mediją, vis tiek mes gaunam kažkokius atsiliepimus.
Bet mes nenorim gauti neigiamų, mes norim gauti tik tai teigiamus ir dėl to mes remiantis šitais atsiliepimais mes tada žiūrim, kur reikia pasitaisyti. Nes Nu jeigu taip. mes netaisyklingai pateikėm savo verslą ar savo prekę, žmogus nesupranta, ko mes iš jo norim, jisai parašo, nu kas čia per prekę, arba nu ką jinai padeda, ane? Buvo pas mane ten video, kaip tik tu dalyvavai, kai pateikė prekę, šie vitaminai ar ten kažkas padės pasijausti geriau. Taigi mes žmonės visai kitaip suprantam, kaip mums gali padėti pasijausti geriau. Vienam tikrai reikia kavos puodelio, kitam reikia gerai išsimiegoti. Bet čia ne apie tai, ne? Nu ir paskutinė 8 ta savaitė, 8 sesija, tai būtų paskutinė, kuri apibendrinsim mūsų visų mokymo rezultatus, susidarysim savo ilgalaikį planą, kaip mums toliau keliauti po tų 8 savaičių, nes tikrai 8 savaitės, nu, nėra labai ilgas laiko tarpas, bet jis ir nėra trumpas laiko tarpas, kuris tikrai gali žmogui daug įnešti informacijos ir labai daug kom padėti. Tai va tokios būtų tos 8 savaitės, kaip ir nei daug, nei mažai. Bet užtenka stiprios savaitės. Stiprios savaitės, bet ne tai, kad stiprios yra, apie ką daug reikia nuveikti, be galo daug. Taip, bet supranti, aš tik tai galiu užgarantuoti, o tikrai galiu užgarantuoti, nes jeigu žmogus atėjęs, prisijungęs prie šios 8 savaičių mokymo sistemos ir jisai tikrai kiekvieną savaitę darys taip, kaip pažingsniui, palaipsniui, jis tikrai išėjęs po to 8 savaičių, jis tikrai pasikeis labai smarkiai ir tikrai pas jį bus tikrai kažkokia tai čia taip, čia daugiausia kas marketingu užsiema, tai tikrai rekomenduojama toks dalykas, nes tikrai duodu ir aš 100%, kad marketingė daug moterų yra užstrigusių, be galo daug. Taip, jos visos juda. Bet jos vietoj juda, vietoj. Taip. Ir čia ateiti pasimokyti, wow. Ir toj sistemoje aš netgi galiu pasakyti, jeigu tai galima daryti individualiai, su kiekviena atskirai, tai galima daryti grupinį, ten irgi kokios susirinkusios, kokios 4-5 moteris, irgi galima daryti. Nes, pavyzdžiui, kiti nori to individualumo, o kiti nenori to individualumo ir jiem gal bijo, ne, akis į akį, o čia kai grupinis, nes gal, matai, kaip yra, kitom yra lengviau grupiniai dirbti dėl to, kad viena užduoda kažkokį klausimą, kitas užduoda o man tas klausimas nekylo. Gal ir iš manęs, pavyzdžiui, kažkas tai pasisemt kažkokių tai minčių, kažkokių tai klausimų, vienu žodžiu, čia sakau, kiekvieno reikalas, kas kaip nori. Nori asmeniškai, prašom, nori grupinis, prašom. Man jokio skirtumo su kom dirbti, ar su viena, ar su 5. Čia skirtumas jau yra žmogaus pasirinkimo teisė. Ir tikrai po tų 8 savaičių tikrai bus finansinis palengvėjimas, pagerėjimas, nes tikrai bus išjudama iš to mirtino taško. Tikrai bus klientai visiškai kitokie, ne tokie, kurie gal, o tikrai ateis klientai tie, kuriem tikrai reikia tavo paslaugos arba tavo prekės. Ir tikrai bus judesys iš tos mirtino taško, nes ir man tai buvo, kai aš dirbau tinklinė marketingė, ir kitas pats buvo. Mirtis alyvose, kaip sakoma. Nu. Tai turi kokių klausimų, nebijok, klausk, Danutė, nes klausimuose gimsta teisybė ir aktualumas. Tai kad tu sudėsi čia visą savaitės 8, tai ką čia jau klausti? Ir taip, aišku, imti ir mokytis. Ne, tai čia labai geras patarimas, nereikia laukti, reikia jungtis ir mokytis. Taip, reikia imti, jungtis, mokytis ir žiūrėti ir eiti į priekį ir eiti iš to mirties taško, nes tikrai iš ties labai daug moterų stovi toj pačiam, kaip pasakyti, kely ir nepajuda nei priekį, nei atgal. Nu matai, nes tikrai, kaip anksčiau, ne, ir tave, ir mane, kai dėk daugiau skelbimų ir bus viskas... Nu kas iš to?
Nu kas iš to skelbimo? Aš pati beskrolindama, man neįdomu. Aš neskaitau. Praskrolinį. O turi žmogus sustoti ir paskaityti. Va, Taip, tu nes tiktai taip ir jeigu tu sudominsi. tiesi skelbimą su verte, tai Taip, to tada bus žmogus. visai kitaip. O dabar kas iš to, tu įdedi, nu ten šampūnas geras, ten, oi, kremas, o, Jėzau, tik pirkit, pirkit, nuolaidos, nuolaidos. O kas man iš tų nuolaidų? Nu, nuolaidos irgi yra gerai. Aš veiksmo, nu, tu mane sudomik su tuo skelbimu. Va. O tada aš pažiūrėsiu, gal su tą nuolaidą nusipirksiu, bet man turi būti įdomu. Taip, taip. Nu, Nes dabar tikrai ir tų kompanijų, ir tų be galo verslininkų, daug, ir be solo galo daug. verslo moterų, ir ne tik, jų tiek yra daug, nes, nu, po to COVID praktiškai visi nori to darbo ir priprato prie to darbo online. Namuose. Nu, Jo. ir dabar supranti, bet sakau, bet tai prieš 5 metus, kas buvo, tai buvo visiškai kitaip. Aš irgi pasakoju vienam iš savo video, kad buvo tokia situacija, kai Lietuvoje nuėjau į Maksimą, kas nematė, tai pasijuoks, kas nežiūrėjo. Nu ką, man taip mane mokino, taip, kad reikia visiems šampūno, reikia visiems dantų pasas, reikia visiems visko. Nu, okei, stovio šeilėjai, tos moteris tokie kažką, mes jam pradėjom šnekėti, nu, galvoju, blemba, žiūriu, jinai perka dantų pastą, bet neperka šampūną, žinai, galvoju, gal aš pasiūlysiu, žinai. Nu ir aš sakau, žinai, sakau, va, matot, kokie mano plaukai, jo, plaukai gražus. Sakau, va, aš čia naudojau tokios kompanijos šampūnų, žinai, viską. Sakau, gal jūs laiko turit, gal einam kavos atsigerti? Jo, turiu, ten tipo einam kavos. Nuėjom, nu, Akropolis yra labai didelis, ten tų kavinukių, kur nori. Nuėjom, susėdam tos kavos, žinai, viskas. Ir aš čia plepu ją apie tą, vat, šampūnas, tą. Jinai iš pat pačių labai gerai tylėjo, taip, klausimų jokių, vat, man iš karto keista pasidarė, kaip jokių klausimų žmogus. Nu, ir gal nedrįsta. Nu, ir kai aš jau beveik baigiau pasakoti apie šampūną, dar man atrodo apie kažką pasakoti. Ir jinai sako, tai čia tinklinis marketingas. Sakau, nu šiaip jau. Nu ir jinai man sako, žinai ką, ačiū už pokalbį, bet jeigu tu dar tęsi šį pokalbį, aš iškviesiu tau policiją. Kaip priekabiavimas gaunas. Kaip? Kaip priekabiavimas gaunas. Nu taip, nu, Nu, bet tai supranti, kaip ir dabar vat, tokia rezumė, aš nieko blogo nepadariau jai, aš jai pasiūliau, jinai sutiko, bet matai kaip, vat, jinai sako, nes, oi, ir aš sakau, o kodėl, juk aš jums nieko blogo nepadariau, aš jai netgi už tą kavą sumokėjau, supranti. Jinai sako, oi, tinklinio marketinge ten dirba vieni vagys aferistai, nežinau, iš kur pasiavo tokios mintis, supranti. Bet va, gal buvo kažkada apgauta, už tai taip ir susidarė nu, ko nuomonė. gero. Nu, aišku, aš gražiai atsiprašiau, mes gražiai su ją išsiskyrėm, viskas, jinai man palinkėjo sėkmės, nes sako, labai buvo išsamus ir naudingas pasakojimas, bet jinai pas mane nenusipirko to šampūno, jinai negi neprisiregistravo, kad užeiti parduotuvę ir pasižiūrėti, gal ne šampūno, gal dantų pastą, supranti. Va tas ir yra, aš praleidau praktiškai 45 minutės su ją, veltui, supranti. A vat kai nueini, Zero. jo, zero, supranti, bent jau žmogus būtų sakęs, ai, nu gerai, duok ten tą registracijos nuorodą dažnai ir aš ateisiu pasižiūrėsiu, ar ateis ar neateis, aš nežinau, bet man tuo metu, bent jau, žinai, pačioj pradžioje, kai tik pradedi dirbti, o čia bats ir nieko, supranti, ir dar sakau, čiutinė policija girdi, nu, žmonės... Nu, matai, internete lengviau, jeigu tu su žinutė parašai, tave užblokina, jeigu tu, nenori bendrauti. Jo, nu internete paprašiau, bet aš tik buvau atėjęs į tinklinį marketingą ir man taip sakė, kad reikia dirbti ir ne tik mano lyderė, daug kas ir iš komandos, kurioje aš buvau komandoje irgi, jo, visiems reikia, mes va tai, nu ką, aš čia tokia galvoju, nu, jeigu jos jau čia dirba, reiškia, jos žino, tai reiškia, jos Дело говорит, žinai, nu, pasirodo nefiga. O ypač dabar, kai yra socialinių medijų algoritmai tokie labai žiaurūs, ypač Facebooko. Labai. Jeigu tu sakau, tas spaminės žinutės siūsi arba dėsi pastoviai tos savo skelbimus, dėk, o kaip kiti sako, ne, vat lyderiai. Nu ką tu čia dabar, tai šį mėnesį nieko nepardavė, tai kitą dėk dar daugiau skelbimų. Nu ir tu darai tos skelbimus, o naudos jokios, supranti, nuo tų skelbimų.
Nu tai reikia sistemos, tik tai sakau, kad kaip ir mes į mokyklą ėjom irgi. Juk mes kaip, mokinomės pažymį, gavai pažymį, ane, uždavė tau namų darbus, pažymį gavai, viskas. Temą baigiam, einam prie kitos temos. Bet mūsų mokyklai nemokino, kad kaip, pavyzdžiui, tą ar aną dalyką įgyvendinti gyvenimą. Dėl to mes ir esam užprogramuoti. Aha, nuėjau vienus kursus, paukštukas, kitus kursus paukščių, o čia nemokami, aš vėl varau. Ir sakau, žinių bagažas didelis, pliusiukų ar tenais paukštukų daug, praėjau beveik visus mokymus, o naudos jokios. Supranti? Todėl, kad mokymai be jokios sistemos. Mokina ir mokina. Vat jeigu yra mokymai su sistema, aš žinau, tokių yra mokymų daug ir aš pati mokinuosi, tai tada jau gali pradėti tos mokymus ir tų pinigų, kaip sakoma, negaila yra tie mokymai, bet jeigu, sakau, yra tie mokymai tik tai, kad ateiti išsėdėti ir pasikrauti bagažą žinių ir išeiti pasidėjus savo paukštuką ir paskui sakyti, o aš tiek mokymų praėjau, o man niekas nesigauna. Supranti? Yra tokių žmonių. Yra. Tai gerai tada, jeigu, Danute, tu nebeturi jokių klausimų, jeigu tu tikrai jau nusprendė ateiti tą mano temą, ir nusprendžiau, ir dar kitiem rekomenduosiu, ir visiems rekomenduoju ateiti mokytis. Ačiū. Žinių nebūna per daug. Niekada. Tai šitą visiems tiem, kurie žiūrėsit šį video, jeigu jums kažkas neaišku, klauskite asmeniškai arba paprasčiausiai palikite elektroninį paštą, aš jums atsiųsiu daugiau informacijos. O jeigu jūs galvojat, kad jūsų draugam taip pat reikalingi mokymai, 8 savaičių mokymų sistema, kur tikrai yra sistema nuo A iki Z, kaip sakoma, pasidalinkit šio video, parašykit, kad pasidalinau ir visų jūsų laukiu pas save 8 savaičių mokymo sistemoje, po kurios jūs išeisite tikrai žymiai daugiau mokėdami ir žinodami, ką reikia daryti socialinėje medijoje. Ačiū. Ačiū tau, Danute. Iki. Ačiū, iki.